šviečia į akise, Viešpaties meilė galinga, auga šioje tautoje, duoda jis naują supratimą, kaip mūs mylėti vieni kitus, tebūna meilė tarp mūsų ir tesišildo visus. Tebūna meilė tarp mūsų, te šviečia jį akise, Viešpaties meilė galinga, auga šioje tautoje, duoda jis naują supratimą, kaip mums mylėti vieni kitus, tebūna meilė tarp mūsų ir tesušildo visus. Tebūna meilė tarp mūsų, te šviečia jį akise, Viešpaties meilė galinga, auga šioje tautoje, duoda jis naują supratimą, kaip mums mylėti vieni kitus. Tebūna meilė tarp mūsų ir tesu širdo. Viešpaties meilė galinga, auga šioje tautoje, duoda jis naują supratimą, kaip mums mylėti vieni kitus, tebūna meilė tarp mūsų ir tesušyla.
iš tikrųjų, jeigu čia yra tikinčiųjų, tai supraskim teisingai, šitas žodis skirtas visiems. Dievo žodis sako, kad jo žaizdomis mes esam išgydyti. Ir tai yra tiesa. Faktai gali kalbėti kitus dalykus, bet tiesa keičia faktus. Jėzus yra tiesa. Dievo žodis yra tiesa. Atsisuk tiesiog į savo kaimyną ir su meilė ir tikėjimu giedok jam, tu esi išgydytas. Tu esi išgydyta. Jėzus žaizdomis, tu esi išgydytas. Ir giedokim kartu visi. Tu išgydytas. Jėzus žaizdomis išgydytas. Jėzaus žaizdomis išgydytas.